Aš kai lyginau Grybauskaitę, aš kalbėjau apie tai, kad jos valdymas rėmėsi specialiųjų tarnybų pagalba. Kai dabar lyginu ir kalbu Grybauskaitę ir Nausėdą, galbūt ir nederėtų mums tiek skirti lyginant prezidentų, bet kai lyginu Grybauskaitę ir Nausėdą, aš noriu palyginti jų charakterį ir galias, kaip jie išnaudojo buvimą prezidentūroje, ar ne? Kai vienas pasiekė maksimum, ką norėjo, ar tai buvo gerai, toli gražu, Grybauskaitės pasiekmėje mes turim tą situaciją, kurią dabar turime. Ir su specialiųjų tarnybų, ypatingai STT, už derėjimų ir tą politinę kultūrą, kurią mes turim dabar. Tai čia yra pasekmė va šito valdymo, kurį bandė pratęsti Nausėdą, bet jam nepavyko. Tai aš tiesiog noriu pasakyti, kad galių įgyvendinimas yra, nu, tiesiog jisai yra kaip dangus ir žemė, tiek skirtingas.